Nu, labas rytas visiems. Sekmadienis, gražus rytas. Nusprendžiau parodyti, ką mes pasidarėme prie šito nuostabaus kūrinio. Apeisim, apžiūrėsim, parodysim, ką padarėm. Medinių konstrukcinių statyba. Turime jau ir antrą sieną beveik pabaigtą. Ne beveik, bet šitą sieną jau pasibaigiam. Liko stogas, bet stogas irgi jau yra paruoštas ilginiam montuot. Visi karai sumontuoti. Čia dar trūksta viršui, bet nebedaug beliko. Gal būtume ir greičiau pasidarę, bet šitų klijuotų sijų labai ilgai negavome, tai labai stabdė darbus. Bet dabar jau turime, va štai ten. Tai jie labai paspartino darbą. Šitą sieną dar nebaigta, bet jau pastoliai paruošti montavimui. Reikia sumontuoti pastolius ir užbaigti šitą kampą. Ir su sienom bus kaip ir užbaigta. Dar čia tik įėjimą suformuot. Bet čia jau šitą sieną pilnai pabaigta jau. Šitame kampelėje dar trūksta kelių ilginių, bet nebedaug. Šita siena ir stogas pilnai užbaigta, su visom sijom klijuotom. Šitos apatinės eilės nemontuojame vien dėl to, nes reikia dar pastatyti metalinius kampus, kad ir priankeriuoti prie pamato, nes jeigu mes jį būtumėm įmontavę, tiesiog neįgręžtume į pamatą. Tai iš pradžių reikia sudėti metalinius kampus ir tik tada sumontuoti šitą ilginį. Ranko šala. Įėjimas irgi sienos beveik baigtas. Liko tik pritvirtinti prie metalinių sijų, statyti čia kampus ir pritvirtinti. Šita pusė taip pat yra pabaigta. Na ir viršų dar padaryti. Iš tikrųjų darbo ne tiek ir daug, bet prie šitų visų kampelių atima daug laiko. Bet aš žinau, kad padarysim.
Na, o šitaip turės atrodyti mūsų bažnyčia. Kągi, draugai, visiems gerą sekmadienio, pailsėkit. Važiuoju ir aš pailsėt. Na, o nuo pirmadienio vėl kibsim į darbus, stengsimės padaryti, nes, kiek žinau, jau greitų metų atvažiuoja montuoti sandvičius, tai tikrai rezultatai bus matomi ateinančių metų. Kągi, draugai, gerą sekmadienio, kam patiko, paspaudžiat patiktuką, pasidalinkit ir iki sekančių vaizdo įrašų. Na, o aš važiuoju pailsėt. Iki, draugai.